sunkus perdavimas, tačiau iš to nieko neišmėšė. Pasvalio pieno žvaigždės, nors kamuolį ir pavyko. Perinti Brendonui tabu, jo kitoje aikštelės pusėje Tomašas Pavelka. Tikrai nebus lengva ir tą matome. Šeškus pasinaudoja, o gilus biručas tapautas čia, bet Šeškus jau norėjau sakyti, suranda Hiuzą ir vis dėl to suranda. Strahinė! Ir Kauno Žalgirio krepšininkai, o čia dar kartą Strahinė Miškovičius su mėsomis iš viršaus. Nespėjo niekas sureaguoti į šią situaciją, Dovydas Giedraitis. Ir tiesiog elementariai perdodant kamuolį dar kartą lygioje vietoje. Tiesiog labai akivaizdus perdavimas ir žalgiriečiai perima. Ulanovas, unikulus perdavimas, kaip susikuria erdvės, tiesiog pečiu. Jie pertraukėlės metu nelauks, matysim ar jie atsistos. Savo silpnasias, jaunas žaidėjas, jeigu nori kažką pasiekti, turi dirbti. Pamestas kamuolys, bet bloką jų prašo Tubelis. Žaidus pirmasias 6 minutes. Šiose rungtynėse dvikovoje skelbiama pirmoji vandens pertraukėlė. 10. Šarūnas. Va, prašau, tu išprašėjai, ką reikėjo. Bet pažiūrėjo, kad tikvojo kamuolį. Ernestas Senerevičius. Komis, kurią pristato Krekenavos agrofirma. Krekenavos, kai norisi mėsos.